Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai, sveiki nusprendę įsijungti Delfi TV ir pasižiūrėti. Improvizuoja prieš Gabrielių Maldūną. Maldūnas atrodė, kad neblogai dirba. Pauliaus Jankūno ir Martino Gebeno bei Blaževičiaus tokių nominalių priekinės linijos žaidėjų nelabai ir turi ant taško linijos. Ir ten dar vienas taiklus žalgiriečių šūvis, tačiau jau kitoje aikštelės pusėje. Vinalesas jau tik tai 2 sekundės atakui. Kailas Vinalesas pajautęs metimuką. Marikas ir Džordžio Gagičius. Gabaritų skirtumas, jis neturi daug prabangos rizikuoti. Garino laisvas. Yra. 3 taškai. Atsidaro ir argentinietis. Uždarydamas. Dažnesniu kamuolio adresatu, kai nėra aikštelėje Džordžio Gagičius. Ta, prieš amerikietį. Patricio Garino. Ir Erikas Venskus liko kaip Jokubaitis. Sureagavo Masiulis, neleido mesti tritaškio. Jokubaitis išprovokuoja pražangą. Nesukraibo kamuolio Gytis Masiulis. Jankūnas toliai į priekį. Roku Jokubaičiu iš viršaus. Dar kamuoliukas ant galvos. 18 taškų, kai iki tol sezone buvo visiškai nepastebima figūra. Ir nedaug trumpojo. Tomas Vokapas išmuša kamuolį. Styvas Vasturi ištraukia kamuolį. Ir Tomo Vokapo taškai. Karolis Lukošiūnas prieš Vinalesą ir priverstas atlikti štai tokį metimą. Na, iš tikrųjų, apleido gynybinės. Ir turbūt reikėtų pasakyti patį sudėtingiausio. Marius Grigonis įmeta kamuolį. Marius, sunku pasakyti, kas ten buvo padaryta. Bet buvo padaryta nesąmonė, o Paulius Jankūnas nežaisti būtų nuodėmė. Atlieka perdavimo Gagičių ir paskutinė atako sekundė. Neatsargus Kailo Vinalesio perdavimas. Žalgiris perima dar vieną kamuolį. Patricio Garino atlieka sezoną savo kol kas gražiausiai. Ir kuo greičiau Valinskas, tai gali būti kažkas iš tos operos. Gagičiui mestas kamuolys. Gagičius lieka po krepšiu, turėdamas ir laisvę. Lekavičius Jankūnui. Jankūnas iš toli. O tai va, kapitonas. Dar vienas taiklus metimas iš trijų. Gagičius perdavimas Kalaidzakiui. Paulius Jankūnas pramiega šį perdavimą. Masiulis atrodo, Marius Grigonis nuvertino Gytį Masiulį ir nesitikėjo, jog dar kažkas gali sutrukdyti Grigonį. Lipkevičių atmestas kamuolys. Na, taiklus metimas iš trijų taškų zonos. Galime kelinyje intrigos mes vis dėlto turėjome. Ir už tai galima tik tai pasidžiaugti. Man atrodo, kad šitas krepšinio vakaras neturėjo jums prailgti.